Šiuo įrašu labai noriu padėti visiems sergantiems depresija kreiptis tinkamos pagalbos. Labai noriu paskatinti visus nedelsti ir kreiptis pagalbos kuo greičiau. Ir šiame įraše aš atsakysiu į dažniausias abejonės, kurios trukdo tai daryti. Taigi, kodėl reikia bei galima gydyti ir pats svarbiausia išgydyti depresiją. Daugiau negu pusė sergančių klinikinę depresiją žmonių nėra gavę tinkamo gydymo atstatančio būklę. Dėl to jie patiria labai sunkes pasekmes, reikšmingas neigiamas pasekmes, kaip asmeninis kentėjimas, kančia, kaip bloga sveikata, bloga fizinė ir psichologinė būsena, kaip sutrikęs darbingumas, kaip problemos santykiuose ir šeimoje ir net mirtis. Ir ta mirtis gali būti atėjusi greičiau, nei būtų atėjusi be depresijos. Ir ta mirtis gali būti, kai tas žmogus pats save nubaudžia ir atlieka patį, galima sakyti, baisiausią veiksmą savo gyvenime, tai nužudo save. Ir dėl to labai svarbu žinoti, kad apie 70% žmonių, kurie serga klinikinę depresiją, jiems galima padėti labai efektyviai ir labai greitai. Per keletą savaičių jų būklė gali pagerėti labai reikšmingai, atsistatyti darbingumas, atsistatyti fizinė būklė, psichologinė būklė. Ir žmogus gali pradėti visiškai kitą gyvenimą. Taigi aš labai skatinu iš tikrųjų kreiptis ir noriu atkreipti dėmesį į priežastis, dėl ko žmonės nesigydo tinkamai. Viena iš priežasčių yra mąstymas, tai praeis. Aš blogai jaučiuosi, bet gal man praeis, kažką tai gyvenime irgi blogai jaučiausi, praėjo. Ir aš noriu pateikti labai aiškius duomenis, kad nors kartais depresija praeina savaime, daug dažniau jį užsitęsia ir verčia žmogų kentėti, o neretai tampa lėtinė, ypatingai jeigu mes nesigydom. Ir tai žlugdo sergančiojo gyvenimą įvairiose jo gyvenimo sferose. Asmeniniam gyvenime, santykiuose, darbe, visur. Negydoma depresija sunkėja, jis sukelia ne tik psichikos, bet ir somatinės būsenos sutrikimų. Moksliniai tyrimai nustatė, kad sergant depresiją labai dažnai jis sukelia arba apsunkina širdies kraujagyslių ligas, cukrinį diabetą, net onkologinės ligas ir net antsvorį bei nutukimą. Ji turi neigiamos įtakos labai sunkiom lėtinėm ligom. Todėl mano patarimas yra: nedelskite, nesunkinkite savo situacijos ir apsispręskite gydytis. Šiuolaikinės priemonės, ypač iš kvalifikuotų rankų, jum tikrai padės. Kita priežastis, dėl ko žmonės nesigydo, yra mąstymas: bandžiau, bet man nepadėjo. Arba mintis: man niekas nepadės. Ir aš noriu labai aiškiai atkreipti visų dėmesį, kad tokios neigiamos, pesimistinės mintys yra depresijos simptomas. Kai mes tvarkom su savo liga, depresija, tos mintys labai keičiasi. Kai mes sergam depresiją, mes matom pasaulį per tamsius akinius, per tamsų filtrą. O kalbant apie depresiją,
ji gali būti, yra gydoma įvairiausiomis priemonėmis. Tai ir medikamentai, ir speciali psichoterapija, ypač kognityvinė elgesio terapija ir kitos priemonės. Sunku patikėti, sunkiai mane įtikinsite, kad jūs tikrai jau viską išbandėte. Net kalbant apie medikamentinio gydymo schemas, yra kelios dešimtys labai veiksmingų galimybių, kurios vienos gali būti mažiau veiksmingos atskiram žmogui arba sukelti šalutinius poveikius, tačiau kitos gali būti labai veiksmingos ir nesukelti jokių šalutinių poveikių, tik tai teigiamus poveikius. Dėl to mano patarimas yra tikrai nenuleiskite rankų, parodykite savo atkaklumą ir bandykite dar kartą. Gali būti kitoje vietoje, gali būti su kitais specialistais, bet būtinai bandykite. Aktyvios pakartotinos pastangos, kaip taisyklė, būna apdovanotos sėkme ir tikrai džiaugsitės tuo, ką padarėte dėl savęs. Dar viena priežastis gali būti žmonių mąstymas, kad nenoriu gerti antidepresantų. Labai aiškiai noriu jūs užtikrinti, kad vienas iš depresijos gydymo būdų, tik tai vienas yra specialių vaistų atstatančių cheminę pusiausvyrą smegenyse vartojimas. Tai yra antidepresantų vartojimas. Tai yra specifiniai vaistai, kurie gerina smegenų biologinę būseną ir taip gydo depresiją. Ir jie padeda, kai depresija mūsų turi biologinę prigimtį, o tai būna gana dažnai. Net psichologinės traumos sukelia depresiją daugiau biologiškai į tai linkusiems žmonėms. Antidepresantai nesukelia priklausomybės, nesukelia pripratimo. Jie yra skirti vartoti ilgą laiką, mėnesiais ir metais, ir jokių neigiamų pokyčių jie nepadaro. Tai nėra grėsmingi vaistai, jie yra gydantis vaistai. Ir tik tai nedėliai daliai žmonių juos reikia vartoti metais. Daugelį žmonių užtenka mėnesiais, pusė metų ir daugiau. Taigi, aš siūlau palikti sprendimą gydytojams, specialistams. Ne visi antidepresantai padeda visiems žmonėms. Yra jautrių vieniems antidepresantams, yra jautrių kitiems antidepresantams. Kai kuriems žmonėms reikia vaistų derinių, tačiau labai aišku, kad kvalifikuotas specialistas gali parinkti beveik visais atvejais teisingą, efektyvę medikamentų vartojimo schemą. Bet nėra taip, kad viskas sukasi apie vaistus. Depresiją mes galim gydyti psichoterapinėm priemonėm ir kitomis gydymo priemonėm. Šviesos terapija, šiuo metu taikomas elektroimpulso terapija, magnetinė smegenų stimuliacija, fizinis aktyvumas, specialios priemonės ir kitos priemonės. Ir mes turim jau Lietuvoje labai veiksmingą įrodytą daugybę mokslinių tyrimų efektyvę psichoterapiją. Tai šiuolaikinė kognityvinė ir elgesio terapija, kurios veiksmingumas depresijos atveju yra įrodytas. Ir ji tikrai padeda. Taigi mano patarimas būtų: išsirinkite kvalifikuotus specialistus, mokančius gydyti depresiją ir norinčius jums padėti. Pasitikėkite jais, vykdykite jų nurodymus, suteikite grįžtamą ryšį apie savo būklę, jeigu kas gerai arba ne taip gerai. Bendradarbiaukite, turėkite viltį ir visa tai pasiteisins. Ir jūs aplankys sėkmė. Dar viena
priežastis, dėl ko žmonės nesikreipia pagalbą. Tai mintis, kad aš nesu liūdnas arba liūdna, arba prislėgtas arba prislėgta visą laiką. Man yra visai kiti simptomai. Kodėl aš turėčiau gydytis, nors man sako, kad tai depresija, bet tai nėra, aš nesu toks liūdnas. Mano atsakymas būtų, depresija tai ne tik liūdesys. Labai dažnai depresija pasižymi visų pirma net ne liūdesiu, o kitais simptomais. Kaip kad galvos skausmais, pilvo skausmais, dubens skausmais arba skausmais besimėtančiais visame kūne. Kaip kad vidaus organų nervinės reguliacijos sutrikimais, miego sutrikimais, labai dažnai nuovargio jausmu, energijos stoka, tokiu pasidariusiu, kad niekas nėra malonu ir niekas netrodo labai reikšminga. Dėl to mano patarimas būtų, kreipkimės į specialistus, jeigu patiriame ne tik liūdną nuotaiką, bet ir nuovargio jausmą, energijos stoką, malonumo jausmo iš kasdienės veiklos sumažėjimą, kartais miego sutrikimus, apetito sutrikimus. Tiesiog pasitikėkime specialistais ir leiskime jiems spręsti, kas mums yra, ir leiskime jiems padėti mums pasveikti. Dar viena priežastis yra, jeigu kreipsiuosi pas specialistus, pasirodysiu, kad esu silpnas. Tai mano atsakymas būtų, kad depresija yra labai dažna liga. Lietuvoje jie serga apie 50 000 gyventojų, tai toks miestas kaip Alytus. Žinokit, visas Alytus sirgtų. Tai tokia pati liga kaip visos kitos. Ir ar gėda susirgti, pavyzdžiui, skrandžio opaligę. Taigi, įsigydę depresiją, jūs parodysite savo stiprybę, savo protą, išmintį. Ir nekalbant apie tai, kad jūsų gyvenimo kokybė ir gyvenimo rezultatai taps nepalyginamai geresni. Dėl to mano labai aiškus patarimas yra kreipkitės į specialistus, nes noras padėti savo ir mokėjimas tai padaryti yra stiprių žmonių savybė. Įsigydę depresiją, jūs tapsite stipresni dviem aspektais. Vienas aspektas, kad jūs nevargins depresijos simptomai, ir kitas, kad jūs būsite patyrę sėkmę ir pasitikėsite daugiau savo jėgomis ir turėsite sėkmės patirtį. Dar viena priežastis yra, kad psichoterapijoje nenoriu kalbėti apie skausmingus man dalykus. Žmonės vengia kreiptis dėl to, kad vengia dar kartą išgyventi skausmą. Kalbėti apie savo psichologinės traumas, apie savo psichologinius sunkumus. Tai mano sakymas yra, kad vienintelis psichoterapinio proceso arba gydymo tikslas yra padėti sergančiajam. Nėra tikslas kalbėti arba ten jautrinti jautrias vietas, o tik tai padėti sergančiam. Ir nors kartais jautresniem žmonėm pradėti kalbėti apie savo sunkumus yra sudėtinga, tačiau greitai kvalifikuotas psichoterapeutas, jisai sukurs saugią aplinką ir sukurs taip vadinamą terapinį alijansą, tai terapinę sąjungą skirtą padėti jums ligai nugalėti. Jūs su savo psichoterapeutu įeisite į bendrystę, įeisite į sąjungą kovoje prieš savo ligą. Taigi mano patarimas yra kreipkitės į psichoterapeutą, su kuriuo jaučiatės patogiai.
Jeigu ko nors nenorite sakyti, tai ir nesakykite. Kvalifikuotas psichoterapeutas niekada nieko jūs nevers daryti per prievartą. Ir visos jo pastangos bus skirtos padėti jums greičiau pasveikti ir niekam kitam. Gali būti ir kitų priežasčių, kurios trukdo jums kreiptis pagalbos. Bet aš labai siūlau nuoširdžiai pasidalinti jomis su savo pasirinktu specialistu. Ir visą tai apibendrinus noriu pakviesti jūs. Jeigu jaučiate tokius simptomus, kaip liūdna nuotaika, sumažėjusi energija, malonumo jausmo praradimas, interesai sumažėja, sutrikęs miegas, apetitas, atsiradęs kažkoks tai sujaudinimas arba slopinimas, arba sumažėjimas pasitikėjimas savimi, dėmesio koncentracija mažesnė, neigiamos ir liūdnos mintys, labai siūlau kreiptis į specialistus. Ypatingai jeigu tie simptomai trukdo jūsų kasdieniai veiklai, trukdo jūsų gyvenimui. Ir jūsų pastangos, jūsų noras padėti savo ir atkaklumas bus apdovanoti ženkliai pagerėjusią sveikatą ir ženkliai geresnė psichologinė ir fizinė būsena. Atsistatys jūsų darbingumas, gyvenimo džiaugsmas ir gyvenimas taps šviesesnis ir gražesnis ir jūs galėsite tuo mėgautis. Kviečiu pasinaudoti šitą galimybę.